Labas rytas, labdina, labas vakaras. Dar viena diena ir dar viena nuotykiai. Šiandien ketvirtadienis, jau ketvirtadienis, galėtume taip pasakyti, visai neblogai, viskas kaip ir gerai. Užliuokime savo dieną, šypsokime kiek įmanoma, būkime laimingi ir viskas. Tai va, draugai, pradedam savo dieną ir kaip įprastai, pasportuokime. Šiandien padarykime presą ir kojas. Tarkiam, nusiprūsėm viskas kaip ir normaliai ties tuo. Dabar varom į matematikos paskaitą. Tada bus anglų tikriausiai. Na, šią savaitę nepriklauso anglų, bet nuvarysim į anglą atsiskaityti prezentaciją. Tada jau bus ramu. Tai grįžėm iš paskaitos. Paskaita praėjo visai neblogai. Iš tikrųjų tikrai matematiką supratome šią temą. Šitą temą buvo lengva. Man patiko, tai yra labai gerai. Bet vienas dalykas, kuris man nepatiko, kad anglų mokytoja mane apgavo. Prasme, šiandien mums techniškai priklauso anglų, bet praktiškai ne dėl to, kad mes susitarėm, kad vieną savaitę turim dvi anglų, kitą savaitę turime vieną anglų ir taip einam. Pirmą savaitę taip, antrą savaitę taip. Ir šią savaitę mes anglų kaip ir neturime antros. Bet dėstytoja sakė, ateik šiandien. Nu tai atėjau šiandien. Visi kabinetai, kur anglų mums būna užimti ir jos nėra. Ja, apgavo. Gerai, o nebekalbant apie tai, kas vyko šiandien. Toliau tiesiog tęskime savo dieną, dabar eisime pavalgyti, o tada matysime. Pasačiukas to vienas liūdnas saulutė šviečia. Jau reikia varyti, parašiau vienam grupiokui. Susitarėm su juo susitikti, bet tai tikrai kartu laikas smagiai leidžiam, šiaip taip ir paskaitas. Kaip mašiniukė. Akai šilta. Šiaip atvirai, aš tikrai pilnai tikiu, kad jums būna atsibosta, ai, varžys per tą pačias dienas, bet vis tiek pabandysime kažką tai įvairesnio padaryti, kaip ir šiandien. Taip man patinka. Ką galima jums cuba? Aleksėja, ne? Prikolus abūdų mėgstam skaldyti per paskaitas, ne? Kelionis mėgstam skaldyti. Taigi, čia tai tik pradžia. Davai, rodi klasė. Aš nesitikėjau, kad dvigubą gali padaryti šiaip renį. What's this game you play and is it all for show? The way you walk, baby, woo. Lem, kai gimnastika lankas, tai tau easy čia viskas. Su galva įdė. Laida su Aleksėjim, kaip įdėti atisingai į kažką. Kaip tenai sakė Grigelionis, tave reikia išdiferencijuoti. Reikia. Psichologą galiu papasakyti. Su ligoninė, psichiatrinė ligoninė. Ir tenais vienas maniakas su pėdų laksto ir sako, aš tave išdiferencijuosiu. Visi bėgioja, bijo, jis išdiferencijavo visus. Tada pribėgo prie vieno, vienas nieko nebijo, nereaguoja. Sako, o kas tau yra? Tai aš E laipsnį X, aš nebijau. Šitas toks nebijus psichologas. You, Žvėrys. Aš pamatyti, kaip jis daro dvigubą trinį, tada aš gal pabandysiu dvigubą trinį. Lem gimnastas duodo vaizdų. Mes šiandien kalbėjom per paskaitą, kad bam pas mūsų grupė labai įvairi, va žmogus. Gimnastas, lem, tai smagiai leidžiam laiką šokinėjam. Šiandien dar žinokit, va, kai grįšiu po batutų parko, pabandysiu įdėti puslapį, kur šitas maikės galit gauti. Gal biškį pakeisti dizainą, gal ne, bet pažiūrėsim. Tada galėsite nueiti į linką pačioje, jei jis bus. Pasakysiu, kad pabaigoje galėsite nusipirkti patys jau. I wish that I could just get yeah, do it for the vlog. Baby, let you think. Ką darys dabar vieną apie klipą? Drąsiai.
parkūrą lankė. Tu lankė, nieko nelankė ir tylėk, nes taugi blogai bus. Nevaidink prieš parkūrį meistrą. Įsivaizduokit į TWS kovotojai čia būtų, kai duotime vaizdų. Batista bomba kokia, žinai, tai parodyk visą. Davai, daryt, tu antrą salto. Jis nemoka net viengubą, pabandys viengubą dabar. Aš vieną pabandysiu, galima, o jeigu aš pusę padarysiu. Jė, ką sau leidi, mažiukai iš tai estycijos. Nu ką, jis bandys dabar dvigubą daryt, vieną kartą pabandė, beveik pavyko, dabar turėsiu gal pavykti. Vienas mažiukas su rėmų vaikšto, toks rimtas, dabar nematoja, bet toks šunuolis. O kiti tokie biški didesni, kad nesupranta, va ir nieko čia tokie pikti. Ohoho, beveik, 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 beveik. Užfiksavome tavo du atbulinius, trečią neužfiksavome, dabar ketvirtas kartas. Kaip teisyklingai padaryti dvigubą atbulinį salto? Čia tikriausiai bus blogiausias storėlas, bet ne. Svarbiausia nebijoti. Bet jau pagavai, pagavai. Pabuvom 3 valandas, galime varyti. Jau kaip taip žiūrim pilno va žmonių, ateina susirinkinėję visi. Laikų šalina, nes iš dalies. Visai neblogai pašokinėjom. Kai parko darbuotojais pakalbėjom, vienas irgi pirmakursis, tik atvau. Bendrą kalbą radom iš karto. Priekinį salto padarė trigubą. Norėjom, kad padaryti, bet sako, koja skauda. Nieko, jisai bent jau padarė dvigubą blynį. Aš dar neprisirižau kažkaip, dar nemačiau tavo pavyzdžiui ant kojų. Jie, Aleksej, aš nesuprantu, kur tu mus atvedėjai. Kokia parduotuvė? O, ateva, kur medalį žmonės perka. Šiaip trečias kartas. Kai buvome Batutų parke, visai neblogai. Dar bus ir ketvirtas kartas, ir dar vienas kartas bus čiūs TWS kavotais, nes tikrai reikia su jais nuvaryti kada. Būtų visai smagu pasdažyti. Tai kaip ir sakiau, paleidome puslapį. Gyvenimas gražus puslapis. Pavadinimas teespring.com/GIGJIT. Toks paprastas pavadinimas. Mūsų brandas tas vadinamas toksai. Paleidom marškinėlius, mėgtinius, padelius. Kiek dienos liko šitiem dalykam, bet jie paskui atsinaujins. Čia doleriais, nu tai apie 17 kažkur gaunasi, bet čia premijų. Šitie 14 kainuoja eurais. Negalėjau ten kažkaip kitaip padaryti kažkokių sumų dėl to, kad ne aš atsakingas šitas dalykas. Iš vis norėjau, kad už 20 dolerių padavinėti, kiek įmanoma, numažinau, todėl nepykit šiaip. Kas man gražu, tai tos spalvos mėgtiniai tikrai gerai atrodo. Norite galite pasiimti, tikrai aš už visą dalyką neatsakingas. Mano tik dizainas, visą kitą daro toji kompanija Teespring. Jei norėjote, prašome, linką apačioje paspaudžiate, ten viskas labai paprasta, pasirenkat ką norit. Su PayPalu, su beleko nusiperkat ir viskas būna labai gerai. Tai tiesiog kartu skleidžiam tą pozityvumą, ne, kad gyvenimas yra gražus. Aš sukūriu ir šiaip aš galvoju, kad šitą mėgtinį man reikės nusipirkti. Netvirai šitą mėgtinį man tikrai reikės nusipirkti. Žiauriai gražus aš tokios spalvos norėčiau. Taigi viskas. Ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime rytoj su kitu epizodu. Su kitais nuotykiais prie noro, kad tiek į savo svajonių. Niekada nepavizduokite ir tiesiog, nežinau, liekite savo dienas. Jei nieks nepirks, viskas tiek gerai, suprantu. Taip ar taip, čia aišku, kad taip bus, bet jūs apykite, galbūt kažkas susinorės ir pasims, todėl prašome. Kiti draugai. Yeah! Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Kiek čia valandų? 8. Eikti savo. Kol sakytinis epizodas bus kažkur 10. Nu tada paspręsim programavimą. Viskas normaliai. Iki draugai.